kažkada seniai internete pamačiau katės ant stiklo nufotografuotos paprastų žmonių namie ant paprasto stalo naminio. Ir pamačiau, kaip užlenktos rankos atrodo kačių, letenos tiksliau. Ir man tai buvo įdomu ir aš galvojau, būtų įdomu savo pabandyti kažkokį tokį savo versiją padaryti. Aš nesakau, kad aš kažką atradau ar panašiai, bet savo versiją, kaip man tai pavyktų padaryti. Tai aš padariau patį paprasčiausią dalyką, stalas, katė, apšvietimas, fonas juodas, tik tiek, kad aš padariau tai gal kokybiškai. Norėjau fotografuoti madą ir reklamą, to siekiau ir prieš metus padarė šitą fotosesiją, supratau, kad jinai keičia mano šiek tiek viską ir aš dabar pradėjau daug daugiau mąstyti apie... Sekantis mūsų projektas, norėtumėm, kad būtų tigrai iš apačios, Vokietijoje susiradom žmogų, su juo dar nesusisiekėm, bet tikime susisiekti. Ir norėtumėm pažiūrėti, kaip tigrai iš apačios atrodo, tada norėtumėm į zoologijos sodą nuvažiuoti, gal ten pavyktų vėl išsikasti duobę, užvesti zebrą galų gale, kitus gyvūnus, beždžionę galbūt.